auga įdomiai patrešti javai. Ir va šitoj va maždaug vietoj 23 metų sausio 10 dieną va šitomis savomis rankomis padedant Giedreliai buvo paimtas sniego mėginys, ėminys. Vat, ar pamenat, kai ranka kabinau nuo viršaus rudas sluoksnį, o po apačią buvo baltas sniegas. Tai vat, maždaug šitoje vietoje buvo mėginukas imtas. Mažumėlė šičia, prie šito vandentikio gręžinio. Ir vienu žodžiu, buvo jisai sušaldytas, buvo stropiai išskirstytas, pakavotas nuo smalsių akučių, kad kam nereikia, tam ir žinot nereikia. Ačiū, kas jungiatės, štai atsisėsiu į krėslą, tuo mes pereisim prie popierinės veiklos. Kažiūrėk, čia ta mano plikė betrodo. Taigi va, taigi esu tas pats Gintarius, tas pats debilas mokytojas, tas pats degradas ir daunas, kuris pamanė, kad na, per 52 metus netekė matyti tokio sniego, tokių spalvų, tokios keistos koncentracijos. Ir buvo pagalvota, kad verta kreiptis į žmonės, į tautą, su didžiuliu prašymu mėgint imt ir ištirt tą sniegą ir pažiūrėt, kas čia per Vilniava. Ar girdisi, brangieji? Ar matosi, girdisi? Matau, kad širdelės deda, tai turbūt. Va, sako, pamenam viską. Ačiū, Ramune. Taigi va, sėdžiu prie popierių ir noriu specialiai išėjau į tą lauką, kad netgi vizualiai, logiškai ir netgi teisiškai susikabintų vietovė su atvykusiais pagaliau atvykusiais laboratoriniais atsakymais, kurie kainavo nepigiai. Norim padėkoti su Giedre visiem, kurie pamąstė, kad galbūt verta ištirt, galbūt verta sužinot, galbūt verta net pakovot. Va, Monika, ačiū. Ir žmonės sumetė pinigų ir nemažą sumą. Jos pakako, yra dar netidukas likutis tolimesniem veiksmam, įvairiom konsultacijom su teisininkais, su meteorologijos specialistais, klimato žinovais, chemikais, nes bus reikalų ir toliau tesinys bus. Gal kam tai ir nepatinka, gal kam tai ir patinka, bet tesinys bus. Taip matosi, rašo Alvydas, girdisi, pamenu tą sniego mėginį sausį. Nu va, žmonės vienu žodžiu prisimena. Vienu žodžiu buvo saukota pinigų, nemaža suma, arti 2000. Ir yra likę ten ar 100 su puse ar 200 tolimesniem veiksmam. Gali dar truputėlį, dar tekti truputėlį kreiptis pagalbos. Nes buvo pasirinkta, visų pirma buvo pasirinkta ištylėti labai ilgą laikotarpį, išskirstyti tuos maišelius su sušaldytu ėminiu. Ačiū tiem žmonėm, kurie glaudėt savo šaldikliuose, savo kamerose šitą paslaptingą reiškinį. Nes, na, buvo neramu, kad kažkas gali perimti, kad kažkas gali turėti pretenzijų, norą pabandyti, paragauti galbūt. Na, pasižiūrėsim, ar labai gardus tas mėginys gavosi iš laboratorijos. Taigi turim atsakymus. Mes šitą testavimą, tyrimą vykdėm ne Lietuvos Respublikoje specialiai, kad nebūtų jokio suinteresuotumo iš jokios šalies, iš jokios pusės, komercinės valdžios ar dar kažkokios tai kitos pusės, kad būtų viskas neutralu ir pasirinkom vieną iš ES valstybių, tai yra Čekijos Respublika. Tyrimai buvo atlikti būtent ten, labai brangiai kainavo siuntimas. Siuntimai buvo praktiškai 4 įvykdyti, vieno siuntimo kaina yra 200, aš patikslinsiu, yra sąskaita išrašyta, yra 280 berods 2 eurai, nes tai yra
Tai yra skubus, tai yra 2000 eurų draustas krovinys. Tai yra specialūs šaltkrepšiai, tai yra speciali tara, kurią teko įsigyti. Ir jinai yra nepigi, nes jinai yra padengta tam tikrų apsauginių, vidinių apsauginių sluoksnių. Yra kiti dalykai, mėgintuvėliai vairūs, kiekvienam elementui buvo, reiškia, supilstyta taip, kaip reikalavo laboratorija. Taip kad tų išlaidų mes turėjom, nėra čia ko slėpti, viską galėsim pateikti, raštu žodžiu, kaip tik taip panorėsit. Tai va, iš to mes negyvenam. Neiš čia mūsų yra uždarbiai, neiš čia mūsų yra duonas kasnis pelnomas. Tai brangieji, štai, suku, pagaliau, vaizdą, gal truputėlį teks pareguliuoti. Va, čia yra, reiškia, tos cheminės analizės sertifikatas. Aš truputėlį nuosmeninau, nereikia čia žinot, nei mano vardo, nei mano nieko. Ir dar kitų čia yra ašmenų susijusių, padėjusių ir gavėjų ir siuntėjų ir slėpėjų ir kiti dalykai reikalai, bet čia yra trumpai, vat reiškia, matome Kelmės rajonas, Šaukinų seniūnija. Čia yra kliento vardas, pavardė, gavėjas, adresas, siuntėjas, elektroninis pašto adresas ir visa kita. Reiškia, atsakymas buvo gautas 7 birželio, tai yra visai ką tik. Pasiėmėm keletą dienų padaryti namų darbus, kad galėtume padaryti šito tyrimo išviešinimą. Na ir vat paslėpiau šiek tiek ir tuos užsakymo numerius ir analizės numerį. Nereikia mėms žmonėms kištis ten, kur nereikia. O tie, kurie yra suinteresuoti, tie, kurie prisidėjo prie tyrimo, jūs visi gausite elektroniniais pašto adresais šitą kopiją, paslapčių nėra ir neturi būti. Įdomumo dėlį pabrėšiu, kad užreiškia tyrimo tikslumą atsako ne šiaip koks laborantas, bet atsako, reiškia, visos Čekijos, tai yra ALS International, tai yra labai didžiulė laboratorija, mano berods, ar 18 valstybių naiklesti egzistuoja, tai yra rimta firma, kuri savo vardo nedrįsta teršti, ir kuri neslėpė duomenų, pateikė viską juodą ant balto. Pasirašo ne tai, kad laboratorijos vedėjas, bet pasirašo šalies menedžeris. Tai įsivaizduokit, visos Čekijos mastu pasirašo pats aukščiausias pareigūnas, kad jisai, reiškia, atsako, laiduoja už tyrimo rezultatus ir pateiktus skaičius. Na kągi, einam gilintis. Ilgai čia mes netemsim gumos, penktadienio vakaras, oras puikus. Kas šašlikėlį kepat, kas salutį gurkšnaujat, kas kokį žuvį rūkot. Jūgi visokių yra visokių gražių pramogų vasaros laike, ar ne taip. Tai dabar noriu pasakyti, kad buvo užsakyta per du kartus. Per pirmą kartą buvo užsakyta va šita dalis, tai yra sunkieji metalai ir nemetalai, tai yra cheminiai elementai. O dar papildomai užsakėm radioaktyvumo fono nustatymo tyrimą, pagalvojome, kad galbūt verta žinot, ar yra radiacijos viršimas. Geros naujienos, radiacijos viršinimo nėra, tyrėme cezį ir jodą. Tai reiškia, šitos normos jos yra atitinka. Norma yra nulis. Ar girdisi, mums čia išsijunginėja, jau kažkas kiša nagelius. Taigi va, radiacijos fono rasta nebuvo, bet buvo paukota nemaža suma pinigų va šitam papildomam tyrimui, dėl to, kad laboratorija paprašė cezių ir jodui nustatyti beveik 4 litrų vat šito ėminio tūrio, nes ten yra tūrio reikalavimas labai, labai didelis. Tai gerai, kad turėjom rezervą, gerai, kad turėjom gerų žmonės, kurie priglaudė, sakau, savo šaldiklius į kameras ir leido suslėpti, sukavot, palaikyti ilgesnį laiką, tai kreipiamės 2 kartus. Užtat gavosi pašto išlaidos nemenkos. Tai padauginkit 280 berods 2 eurus iš 4, nes 4 kelionės per DHL pašto kurierio tarnybą. Iš tikrųjų žaibiškas per 24 valandas buvo pristatytas krovinys. Ir sužavėtas aš ir kurierių paslaugomis ir laboratorijos tvarka, galime tai pasakyti. O toliau mes tyrėme štai ką. Kadangi pasidomėjome, kas įeina dažniausiai, įeina, na, kiek esam iš plačios.
iš pasidalintos medžiagos, teko nueiti ir aplinkos agentūrą, ir į kitas instancijas, pakelt, reiškia, kas yra dedama į klimato kaitos valdymo baltasias lėktuvų chemtreilų uodegas. Na ir gavom netgi tokių pasikų. Na gerai, kad vis dar leidžia. Jeigu neleis, mes pereisim į kitą profilį ir pratęsim šią transliaciją kitame profilyje. Jeigu ne, tai dar į kitą ir jeigu reikės, ir dar į ketvirtą. Turim du profilių, dieve. Tai va, tyrėme aliuminį, arseną, barį, šviną, silicį, sidabrą, stroncį, sierą ir titaną. Kadangi sniegas buvo vizualiai labai rudos spalvos, praktiškai kaip šito koklinio, reiškia, pečiaus sienos spalvos, tik tai dar toksai mutnesnis į pilką labiau spalvą. Atsiųsime, paskiau pridėsime komentaruose nuotraukų, dabar jau viskas vieša. Tai pagalvojame, kad siera dažo rudai, rusvai, kad galbūt, na, galbūt jodo ten būta, tačiau viskas iš eilės, viską po truputėlį mes ir išsiaiškinsim. Štai jau girdžiu, Giedrelė atėjo į talką, jinai truputėlį kitų klausimų pakalbės. Sveiki gyvi, sveiki gyvi. Štai va, mes ir kartu vėl. Taigi taip, važiuojam toliau. Dabar aš vėl atsuku ekraną, truputėlį jaudinosi netgi šį kartą. Nors man tai būtų tarsi paprasta pamokytė, kurią aš vedu kiekvieną dieną savo mylimiems žmogeliukams, klientams, vaikams. Tie, kurie klausia, ar aš turiu teisę būti mokytojas, dirbti mokytoju, tai aš turiu ir kvalifikaciją mokytoją, ir iš universiteto, ir iš užsienio valstybių turiu visokių papildymų gražių. Dirbu aš mokytoju ir dirbsiu, ir dirbu aš lektorium, ir skaitysiu, ir toks mano darbas. Man meteorologas, vaikiūkštis, nenurodys, ar aš turiu teisę mokytojauti. Taip, aš turiu teisę vaikiūkštį mokytojauti. Ir dar kaip. Šioj dabar va laidoj sėdi net mano mokinių arba mokinių mamų ir tikiu neleis pamiluoti, kad aš nesu kažkoks tai šarlaputris ar šarlatanas ar kažkoks tai apsišaukelis ar kažkoks tai klaunas ar debilas ar asilas ar daunas. Na, bet kaip jums atrodo, taip jau ir žiūrėkite. Taigi va, žiūrim, sukam. Žodžiu, mes su Giedre pataikėm. Jeigu tai pakabinčiau dabar taikinį ir šaukti reikėtų, reiškia, Robin Hoodo taiklumu, tai mes su Giedre pataikėm 60%. Tai yra neblogas pataikymas, kaip mokytojams, humanitarams, ar ne taip. Tai visai neblogas. Tai kur nepataikėm, parodo iš karto. Cezis radioaktyvusis buvo normos ribose, va čia yra Europos Sąjungos reglamento nustatyta norma. Vat toliau, arsenas neviršio normos, čia yra jo norma. Aš pabrėžiu šauktuku, žaliai parašau. Jodas, kaip minėjau, neturėjo nei radiacinio, nei reiškia tūrio viršymo. Viskas buvo normoj. Sidabras buvo normoj. Kodėl tyrėme sidabrą? Dėl to, kad buvo labai, labai giedriai išvirinus tą, tą sniego tūrį. Reiškia, tam puodelio dugne buvo labai daug tokių mikronano, sakyčiau, mes per padidinamą stiklą, tokį rimtą padidinamą stiklą, tokį su švieselėm ant akinių, kaip kad juvelyrai dirba, žiūrėjom, tyrėm, labai blizgėjo. Tai mes pagalvojom, va, gal ten sidabro yra, kad jis taip blizga. Tačiau nebuvo sidabro normos viršytos. Na, o dabar, suku vėl vaizdą, kaip aš parašiau, taip ir pasakysiu, o toliau dabar atsisėsk, atsilošk ir prisisek. Taip reikia. Žmogus rašo, Jurgita rašo, ten visko būta, visi išvardinti ir dar grafenas, bet va tarnybos nemato. Galimai, Jurgita, bet matot, kaip yra, negali žodžiu sakyti, kad buvo, bet neturi įrodymo, kad buvo, bet mes turime įrodymo, kas buvo ir kiek buvo. Šitie skaičiai yra pritrenkiantys. Taigi toliau verčiu puslapį. Šiek tiek išorčiau savo žilą barzdą, nes reikia pasiekti tekstas. Tuo sekundėlę, jeigu rodyčiau taip, tai būtų viskas atbulai jums, brangieji. Tai užtenka šitų pabandymų, mes turim jau patirties. Taigi dabar žiūrim, aš pradėjau, šiandien dariau visą dieną namų darbus, Giedrė matė, neleis pamiluot, tai yra rimti namų darbai. Pradėjau aukštėjančią tvarką nuo pačio žemiausio, kas virš jo normas,
kilome į viršų, kilome ir iki totalaus bespridėlo. Va štai jums nelietuviškas žodis. Totalus, nesuvokiamas mastas. Palaukit paskutinio elemento, jūs iš tikrųjų išgriūsit iš klumpių. Nemeluoju. Tai va, ačiū, kad kabot, dar vis žiūrit. Aš truputėlį taip timčiu jūsų kantrybę, bet taip reikia. Jeigu tos prezentacijos būna nuo širdžios, o šypsina gražios, tegul jos išlieka, įsimena, tegul ir vaikai žiūri. Vaikams mano tėtis amžinatilsi, iškilus pedagogas, legenda Zigmantas sakydavo, vaikui reikia rodyti ir sakyti viską. Vaiko negalima numenkinti, nesvarbu ar jam 2 ar 21. Vaikas savam lygmenėlėje jis viską išgirsta ir atėjus subrendus jo uogai jisai supras, prisimins, įvertins ir padėkos. Tai va, galite sodinti vaikus, čia bus švari laidelė šį kartą, be jokių blevizgų, sukam ekraną. Taigi, pirmoji pasirinkom mes aptarti šviną. Taigi taip, čia pavadinimas, čia leistina norma miligramais litre. Čia gautas rezultatas laboratorijos, čia yra viršymas, kiek viršita kartais. Matai, viršita šitie kartų, o toliau čia yra, reiškia, padaryta tokia greita, nes aš ne medikas, ne unikauskas ir nenorėčiau beje juo ir būt, nes pasiženklino unikauskas labai mums visiems gerai žinomų klausimų. 2 metus prieš tai susirinkinėjo autoritetą žmonių, kaip iškilus, reiškia, sveikatos žinovas, o kaip priejo vakcinacijos laikotarpis ir ir atsiskleidė žmogus. Tai va, švinas, nu, nemaži vaikai, ne vakar gimė, visi žinot, ką reiškia švinas, ką reiškia švino per daug, jo dažniausiai dažuose yra randama, benzine, kituose dalykuose, jis yra itin toksiškas. Švinas yra itin toksiškas. Mūsų atveju, sniego ėminyje, švinas leistina norma viršijo 4,5 karto. Tai va, na, švinas pirmiausiai kerta į vaikų vystimasi ypatingai iki 6 metų. Tai yra rimti sutrikimai, nueina iki, reiškia, psichikos sutrikimų rimtų ir neatstatomų. Tai yra žala visam gyvenimui. Švinas kerta per virškinimą, švinas tuoj pat įtakoja kraujotaką, švinas turi kolosalę, neigiamą prasme, veiklą, šitą poveikį daro smegenų veiklai. Ir švinas, kaip žinia, turi tiek moterų, tiek vyrų vaisingumui, reiškia, nesugražinamus padarinius. Tai žodžiu, pati mažiausia viršita norma yra 4,5 karto. Tai atrodo dar ne pasaulio pabaiga. Ale mes važiuojam toliau. Na, kaip sakiau, dėl rudumo sniego mes griebėme sieros. Ir buvom teisūs. Tai va, viena žodžio, mes ką turim? Mes turim sieros normą pagal Europos Sąjungos reglamentą. Yra 0 sveikų ir 1/10 miligramų litre. Rezultatas atvyko štai šitas. Ir mes skaičiuojam labai nesunkiai, dalinam šitą iš šio ir gauname, kad sieros koncentracija viršijo leistinas normas 6,5 karto. Na, vat, ką siera veikia? Sieros perdozavimas arba ilgalaikis, kaip čia pasakyti, exposure angliškai, reiškia, savęs pateikimas sieros fonui, sieros reiškia, pačiai sierai, jinai labai labai įtakoja neigiamai odą, akis, regėjimą, kvepavimo takus ir respiraciją aš pavadinau, bei nukeliauja į virškinimą. Siera yra itin toksiška medžiaga. Nuo dar didesnės sieros koncentracijos žmogus būna net atsisveikina su gyvybe. Augau Klaipėdoje, gimiau Klaipėdoje, ten buvo, reiškia, kartono kombinatas. Ir ten buvo labai labai didelį sieros koncentraciją, tai tokia nemalonaus kvapo, toks šiek tiek kiaušinio liktai supūvusio liktai rūkšties tvirodavo ore. Tai buvo ir sovietų laikais tų fokusų. Na, bet dabar mes kalbam apie chemtrailus, mes kalbam apie klimato valdymo
instrumentus, kuriuos jungtinės tautos yra paskirščiusios valstybėms atlikti. Ir sėkmingai, reiškia, Simono Gentvilo ministerija aplinkos apsaugos labai gražiai šitos darbus vykdo. Jie net didžiuojasi, daro ataskaitas, man teko perklausyti šitas ataskaitas jungtinėms tautoms. Galėtų pašlifuoti Simoną šiek tiek savo anglų kalbą. Galėčiau padėti Simoną, jeigu yra reikalas, kreipkis, pamokinsiu fonetikos, o tai jau ką moku, tai anglų kalbos fonetika. Nesugadinau dar ne vieno. Net kanadietiškam koledžiai teko dėstyti užsieniečiams fonetiką. Tai yra man didžiulis įvertinimas. Tai grįžtam. Kitas elementas, kurį mes ištyrėm, tai yra silicis. Tai vat yra toks cheminis elementas, kurio norma yra 0,60 mg litre. Rezultatas parkeliavo 30 sveikų ir 0,8 mg litre. Tai jau yra rimta. Čia jau yra nebe pokštas. Jūs įsivaizduokite, vieną saldainį vaikas suvalgo arba 50 saldainių per vakarą vaikas suvalgo. Čia jau yra nebe pokštas. Va čia toks vat, lengvas palyginimas. Taigi, silicis kerta į plaučius, jisai sąlygoja plaučių nepakankamumą. Labai labai rimtas, labai labai greitas yra, reiškia, nu, kaip sakyt, smūgis į šią vietą, šią žmogaus organizmo dalį. Nuo silicio pertekliaus formuojasi piktybiniai navikai. Jie gali būti bet kur. Jie gali būti bet kur. Patys nesvajokim, ant savęs nerodykim, bet yra taip, kaip yra. Silicis labai neigiamai veikia virškinimą, ypatingai žaloja nervų sistemą, vyrams ir moterims deda per urologinius organus, tai reiškia ir per šlapinimus, ir pūslę, ir lyties organus, kanalus. Ir gal jau kas pastebėjote, plaukeliai. Silicis yra didžiulis plauko ir nago priešas. Tai jeigu mergaitės plaukai slenka, apsidarykite, ar nėra kur aplinkui kokių silicio chemtreilų skrendančių iš aukštai ir mus prausiančių plaukučius. Tai va, bet moteris gerai žino, kaip plauką reikia gaivint, gražint, atstatyt, yra liaudiškų būdų, nereikia taip labai nusimint. Bet, na, faktai yra faktai. Tiesa, apie faktus norėjau kreiptis į faktų tikrintojus. Fact checkers, you can go jump in the lake. Nu, o dabar šiuo atveju galite patys sušokti į savo kūdrą, turius ten šiaurės miestelį besėdėtumėt, man nusispjaut giliai, reiškia, neįmanoma. Ši čia faktų jūs nepaneiksit. Čia yra faktai, čia yra laboratorijos atsakymai. Taip kad jeigu jūs uždėsite false information, tai mes kreipsimės ir šiuo klausimu. Dubline mes surasim jūsų head office ir bus žmogus, kuris ranka nuneš skundą Facebook'o aukščiausiai vyriausybei, jeigu bus neteisingai įvardinta faktų validity, teisingumas, galiojimas, ar ne? Taigi važiuojam toliau. Silicį aptarėm, ilgai nesimurgdom. Stroncis. Ar prisimenat chemiją? Visą tą melagingą Mendelejevo lentelę. Jinai pasirodo irgi melaginga, bet ne apie tai. Ši laidelė. Ačiū, kad kabot, žiūrit, kad susitelkia, skaičius nekrenta, man malonu, mums malonu. Taigi, stronci, ką mes turim? Stroncis yra labai labai piktas dėdė. Dėl to, kad žiūrėkite, kokia yra menkutė norma, tai yra 0 sveikų ir 10 tūkstantųjų miligramų litre. O mes, reiškia, gaunam 0 sveikų ir 548. Tai dalinasi skaičiai labai nesunkiai. Stroncis viršijo leistinas normas 54,8 kartus. Apvalinus taip grubiai galim sakyti beveik 55 kartus. Ką daro stroncis organizmui? Stroncis kerta pirmiausiai į skeleto sistemą, tai yra kaulai, sąnariai, raumenys, vystimasis vaikų fiziologinis iš karto kenčia, ypatingai iki 12 metų. Aš ne medikas, medikai dabar galite atsinešti vandens, kad neužspringtumėt iš juoko. Tikrai šitoje vietoje iš kompetencijų aukštų gilių neturiu ir nenoriu turėti. Man jų ir nereikia. Bet bendrais bruožais, kad žmonės žinotų, už ką susimokėja ir kokių vietų jiems reiktų saugotis,
kokie sušlubavimai jų pačių kūneliuose, organizmuose randasi esti arba vystosi, arba daugėja, gilėja, baisėja, žmogus turi teisę žinoti. Nes tai yra tautos tyrimas, už kurį susimokėjo patys Lietuvos žmonės. Ir ačiū jiems ir jums ir tau. Taigi, staigi mirtis stroncio, jeigu tarkim būtų dar daugiau arba tiesioginis patekimas kažkoks, tai arba daug dar aukštesnė koncentracija, stroncis sukelia staigę mirtį. Stroncis yra vienas iš pačių gražiausiomis karūnomis apkarūnuotų onkologinių susirgimų patriarchas. Taip kad stroncis yra stiprokai, stiprokai viršies leistinas normas. Tai vat. Na, čia vieni sakė, čia medžiai, čia dirva, čia Saharos smėlis. Giedrė truputėlį apie tai pakalbės plačiau. Na, brangieji, ar bijote šio? Vos ne angliškas vardas. Hello, Barry. How are things? Baris. Lotiniškai barium. Baris yra itin piktas dėdė. Nes pažiūrėkite, kokia menkutė yra tūkstantosiomis dalimis jau skaičiuojama, reiškia 0,00050 miligramų litre. Tai yra leidžiamas bario koncentracija. Reiškia, šis yra tikrai piktybinis, toksiškas elementas. Rezultatas parkeliauja fenomenaliai liūdnas. 0 sveikų ir 198 tūkstantosios. Tai dalinus šitą skaičių iš jo, norma yra viršyta net 396 kartus. Va čia jau, Hebrytė, nebejokinga. Čia jau Hebrytė yra nebejokinga. Ką reiškia 396 kartai? Aš to parodysiu. Iškia, įsivaizduokit, tai yra vienas. Tai yra leistina norma. Va, tai yra vienas vienetas. Tai yra tas, va, 0,0050 miligramo litre. Tarkim, čia yra vienas tas, va, bariukas. Tai dabar mėgstu aš vizualizacijas. O čia aš įdėjau lygiai 396 degtukus. Aš turiu ką veikti. Patikėkit mani. Tai jūs įsivaizduokit, kas tai yra, koks tai yra kontrastas. Reiškia, vienas ir štai, kokį mes turim džiaugsmą. Tai taip atrodo bario leistinų normų viršymas. Tai ne pokštas. Tiesa, vieną nuėmėjau, tai 395 ten buvo. Na, bet nebėjo kaugintariau. Toliau, ką daro baris? Daug girdėjo apie barį. Baris plačiai buvo prašytas chemtreilų kontekste. Tikrai žmonės pasidalinę šauniai bario šalutiniais poveikiais. Pirmiausia, baris įtakoja širdies ritmą. Iš čia prasideda tachikardijos, įvairios aritmijos. Baris, va tokiom galbūt net dozėm, aš ne medikas, neimkit mano žodžio 100%, bet jeigu, tarkim, va, paimtum bario iš aukštą, va tokią, va reiškia, dozę, tai gali net ištikti staigus paralyžius. Paralyžius. Galūnių atėmimas. Vaikai. Baris taip pat itin aukštos dozės bario gali sukelti staigę mirtį. Ar mes negirdėję apie staigės mirtis šiandien? Ar nematę? Baris dusina žmogų, jisai žaloja kvėpavimą, suėda praktiškai plaučių alveolės iki plaučių susmukimo, arba visiško, reiškia, suirimo. Baris taip pat žaidžia raumenis, nu čia plaučiai rašiau, ir iš karto ženkliai akise krenta kūno masė, kūno svoris. Baris yra ypatingas barbaras žmogaus organizme. Gaila, kad nespėjau aš paskaityti, ką jūs brangiai rašot. Aš paantrinsiu, moteris rašo, ar būtų galima, sveiki, ko nemačiau dar, moteris rašo, ar būtų galima laboratorijos dokumentus feisbuke patalpinti, kad jie galėtų pamatyti, nes dabar kol kas mato tik tai, ką mes parašę esam
suvestinėse, tai Gintarius pačioj pradžioje dokumentus rodė, pristatė, kad tai yra ne iš lempos laužti, mes galim dar kartą parodyti. Ir tai yra oficialūs dokumentai, tai mes galime. Ir kad Gedrelė dabar dar patvirtintume, jūs turbūt pradžią praleidot. Taip, iš tikrųjų šis dokumentas yra viešas. Žmonės, jūs patys jį nusipirkot, mes tik tai atlikom kojų darbą. Taip, va šitas sertifikatas su parašu aukščiausiojo vadovo ir visa šita lentelė, jį bus prieinama. Mes sukursime elektroninį pašto adresą, kuriuo kreipsiantys žmonės tiesiog automatiškai gaus šitos failus ir valio, ir darykit su jais, ką norit, ir turėkit kišeniai, neškitės pas gydytoją, tirkitės kraują, valgydami stebėkit, ką jūs valgot, ieškokite priešnodžių, kreipkitės į žolininkus, į kitus žinovus, kurie jau išmano tas sritis. Aš šitoj vietoj tikrai esu profanas, menkos mano yra žinios ir skystos mano blauzdo šioje vietoje. Galiu tik tai bendrais bruožais. Tai va, ačiū Giedrė. Grįžtam prie bario. Tai va, mes matom beveik 400 kartų. Tai yra nepokštas. Ką tik stiklainėlėje parodžiau, kaip atrodo šis vizualiai kontrastas. Kas tai yra per kiekiai. Nu ir apie kiekius kalbant, tai iš tikrųjų, nu dabar įsivaizduokit, kad čia yra nesiera, ar ne? Čia yra nesieros galvutė. Įsivaizduokit, kad yra bario galvutė. Ir grįžta mama į kambarį, žiūri vaikas, čiulpia tą galvutę. O, tu žaltis, aš taip pats apie. Nu, įsivaizduokit, vaikas čiulpia tą galvutę. Nu, ką darysi? Nu, išėmė mama ir numetė. Bet jeigu mama rastų šitiek nučiulptų galvučių, ar jinai ramiai negot? Ar jinai neištirtų vaikelio kraujo? Ar galbūt greitosios neiškviestų? Va, nuo šitokio kiekio sieros galvučių. Tarkim, kad čia buvo baris, nes čia buvo taikytas tas stiklainės bario koncentracija. 396 kartai viršyta norma. Tai čia yra nepokštinis viršyjimas. Bet kuo tolyn į mišką, tuo jų daugiau. Tuo miškas yra žalesnis, tuo vaizdas yra siaubingesnis. Brangieji, mes priartėjome prie antrojo čempiono, tai yra titanas, tai yra itin lengvas, itin kietas, itin ortopedijoj, reiškia, naudojimas sanarių transplantacijai, sanarių, reiškia, dirbtinių sanarių sodinimui metalas, kai jis yra naudojamas, na, sveiku cielų pavidalu, niekas čia tokio ir nesitinka. Ir tai būna atmetimai, aš skaičiau šiek tiek, būna bario tas, atsiprašau, titano tas sindromas atmetimo, jis yra žinomas medicinoje, bet titaniniai, reiškia, titaninės pliombos yra, apmovos dedasi, odontologijoje naudojimas. Tai nėra labai toks skanus ir sveikas bičiulis mūsų organizmui. Na, bet kai neviršėjimos normos, tai neviršėjimos normos. Bet ką mes turim čia? Čia mes turim štai ką. Norma titano ir norma visada iš karto šaukia, byloja apie pavojingumą, nes jeigu yra daug nulių po kablelio, reiškia, yra labai mažytė leistina norma, reiškia, jis yra tikrai, tikrai piktas dėdė. Tai va, titano yra leidžiama norma 0,0010 mg litre. Rezultatas parkeliavo net su sveiku skaičiu po šitiek nulių, prieš šitiek nulių, reiškia, 1,15. Ir dabar 15, reiškia, šimtų, jūs žiūrėkite, viršyta 1,150 kartų. Čia jau nebe pokštas. 1,150 kartų. Tai dabar čia yra beveik 400 degtukų. Tai praktiškai užsipildykit mintise visą šitą stiklainį, dar kaupui palikite, vietos dangtelio nebeužsuktumėt. Netilptų čia 1,150 degtukų ko gero. Tai jau yra, na, jau visiška yra netvarka. Ir čia, na, negali būti tai iš dirvos, jūs atleiskite, negali būti, reiškia, iš nuo liepų nubirėjęs. Tai iš kur liepam? Titaną metą, suskaldytą, dulkių pavidalų, reiškia, molekuliniam lygmeny. Iš kur? Kas traktorius nuvažiavo titanų pakrautas? Nebejuokinkis. Suprantė? Tai va dabar ką mes turim? Ką daro titanas? Titanas turi tokį vat, labiausiai žinoma geltonų nagų sindromas. Jėzus Marija, palauk.
juodi tavo nagai. Žemdirbio. Žemdirbio nagai, va, juodi nagai. Nu, mano dar negeltonuoja. Tai vat yra toks geltonų nagų sindromas. Ir titanas pasižymi hiperaktyvumą kelinti medžiagą arba hiperjautrumą. Nu, tai yra praktiškai tas pats. Vieni į viršų, kiti į apačią, kiti į graudulį, kiti į džiugesį. Bet tai yra, na, tai hiperaktyvumo sindromas. Tai yra vaikų rykščių rykštė, mokytojų kančių kančia, mokyklų baubų baubas. Titanas taip pat iššaukė alergines reakcijas, nebūtinai savo pačiam, bet jisai tiesiog alergologiją, visą alerginį foną padaugina. Jeigu turit kažkokią alerginę reakciją, titanas galimai pastiprins tą alerginę reakciją, jums net nesuvokiant, kodėl taip stipriai dabar jums, tarkim, užašarojo akis arba dusulys užpuolė ir nelabai suprasit, kodėl galite kreiptis, va, šitas berniukas turi atsakymų, kodėl titanas sustiprina bet kokias alergines reakcijas. Taip pat titanas keliauja į kaulų ligas. Tai yra šita informacija, beje, kad nepasirodytų, kad vėl čia šarlaputriškai, šarlataniškai čia kažką dėliojų dėstų. Šitą informaciją aš parengiau, mes prieisim, vadovaujantis Jungtinių valstijų federalinė arba nacionalinė, reiškia, vaistų registras. Tai yra oficialus šaltinis. Čia nėra koks nors pažiopsokime.com tinklalapis. Ne, tai yra rimtas šaltinis. Tai va, na, titaną aptarim, o dabar lyderis, mūsų lyderis pokalbio. Ar prisimenat, kas dar liko? Ne. Neaptartas. Taip, aliuminis. Aliuminiai katilai, aliuminiai bliūdai, aliuminė folgutė, aliuminiai tas, anas ir trečias. Aliuminis jau žinomas nuo senų laikų, kaip labai labai rimtas žmonijos priešas. Na, jis labai lankstus, lengvai liejasi daiktai, štampuojasi, bliūdai, puodai ir kitas estrada. Aliuminis yra baisuoklių baisuoklis. Štai aliuminė leidžiama litre 0 sveikų ir 10 šimtųjų, reiškia. Rezultatas atkeliavo 37 sveiki ir 50. Reiškia, kas gaunasi, dalinam ir turim virš tą normą. Aš pridėjau čia tų šauktukų, kad tikrai nepasirodytų per menką. Va čia dabar žmonės iš tikrųjų staptilkim, čia yra nebejuokas, čia yra masinis, cheminis ginklas, tai yra patrankos ataka į žmoniją. Jūs įsivaizduokit aliuminio normą šitam sniegelyje, supustytame gražiai čia Šaukinų seninijos teritorijoje, viršijo 3750 kartų. Tai jeigu mes čia turime 3096 degtukai, tai ką reikia daryti, kiek tokių stiklainių reikia atsinešti? O, vat ir prašau. Aba čia ir visai nebijokinga. Ar ne? FDA. Kažkas rašo titanas. Surprise, surprise. Mes taip nustebę, žinokit, va tiesiog akis virsta, kad internetas būtent dabar striginėja. Ha, kai jisai niekada nestriginėja. Praktiškai. Tai va. Taigi, mes grįžkime prie aliuminio. Aliuminis yra siaubų siaubas. Tai yra žmonijos priešas. Na, ypatingai, kai jis yra viršimas o šitokiais mastais, aliuminis pirmiausia iššaukia dažniausiai žinoma, reiškia, krūties vėžį. Moterys, būkit atsargios, budrios, ką valgot, kuo verdat, kuo dedat kokius įrankius ant stalo, venkime aliuminio kaip nežinau ko, kaip paties Belzebubo. Aliuminis yra kaip didžiausias Alzheimerio sukėlėjas, tai yra didžiausias ankstyvos priešlaikinės demencijos sukėlėjas, Parkinsono liga, klesti aliuminio pagalba. Jisai aliuminis keliauja iš karto į gastro sistemą, į neurosistemą. Aliuminis klijuos video failas, aš tikiuosi. Na, belieka viltis ir tikėjimas. Jeigu ne, teks padaryti atskirą video įrašą. Ir teks tiesiog įrašyti ant sofkelės atsisėdus ir tada kaip
atskirą failą, ne transliaciją, bet norėjusi kažkaip pabūt kartu su jumis po tokios ilgos pertraukos. Tai va, malonu, Audriu, kad prisijungiai. Dėl aliuminio kiekio Alvydas net veidelį piktą uždėjo. Dėl to ir dalina jodo tabletes. Jūs neikit arti jodo. Mes dėl to jodo irgi norėjom pakabinti, galvodami, kad galbūt ten iš karto degimo reakcija. Nelieskite jodo. Mes esam peršerti aliuminiu. Jis yra mūsų kraujyje. Išsitirkit kraują. Išsitirkit kraują būtent aliuminio parametru. Tai yra įmanoma, tai nėra ten kažkokia kosminė kaina, gal ten 37 eurų ir turėsit ir žinosit. Bet gal norit ramiai miegot? Verčiau to. Nežinau, aš tai nesitirsiu. Man užtenka va šito tyrimo. Tai kur jisai stebuklingai dinga? Jisai subėgo, sniegas ištirpo, subėgo į dirvą. Į gruntinius vandenis, gruntiniai vandenis subėgo, į šulinius ir į gręžinius. Bet ir mūsų grėžinys, reiškia, čia jau mes 2 metai, iki mūsų žmonės gyveno buvo 5 metai, tai sakė, va, tik atsikraustė, maždaug prieš 7 metus žmonės darė va, šitos sodybos į tą tarpelį, o dabar atvažiavo, va, reiškia, kitų medžiagų tą termometrėlį, tą ir jau ten, kas ten, ar 270, yra beprotiškai daug. Tai žiūrėkit, kas įvyko per tuos 7 metus su šuliniu, vienu švariausių Lietuvoj. Tai buvo laikomas šventas šuliniais, o dabar takas beliko. Tai dabar suma sumarum, brangieji. Bandžiau pasidalinti, man nei dalintis, nei tegint, nei tagų priimt, nei nieko nieko. Tuoj mes Giedrelę priimsim, aš baigiu savo cheminę litaniją. Mano tėtis beje buvo chemikas, taip kad nesijuokite jūs iš tų mokytojų. Buvo iškilus chemijos pedagogas. Sūnai šiek tiek nubirėjo žinių apie miligramus, litre ir taip toliau. Ačiū jam. Tai va, dabar išverdi sriubą ir kabini šaukštais, juk nekabini atskirai titano, nekabini atskirai aliuminio, nekabini, imi šaukštai, visum arba su savo įimi tą sniegą ir dėdi į urną. Tai vidurkis čia nesiskaičiuoja, čia būtų labai labai klaidinga metodika, čia yra tik tai sumavimas. Tai dabar visus šituos susumuokime. Bendrasis toksiškumas susideda į šį fenomenalų skaičių. Tai yra 5413 ir 10 dar po kablelio dalių yra viršyta. Šitas sniegelis pagal leistinas normas bendroje sumoje viršijo visas leistinas normas kartu sudėjus 5413 kartukų. Dabar nežinau jau, brangieji, skaičiuokit patys, kiek tokių stiklainių reiktų susidėti, turbūt nuo Klaipėdos lygi Kretingos, kad šitą skaičių išgauti. Nes čia tik tai 396. Ojojoj, kiek tokių stiklainių reiktų susidėti, kad suprastumėt, ką reiškia. Kas tai yra, reiškia, kaip tai suvokti akimis, pamatuoti. Na ir tada dar aš nukeliausiu šiek tiek į Unikausko pasaulį, bet nepretenduoju ir net nenorėčiau nešioti šios brudnos nuo vakcinacijos laikotarpio pavardės, man būtų gėda užsidėti savo šitokią pavardę, prisimelavus prieš visą naciją. Tai dabar cheminių elementų ir arba sunkiųjų metalų patekimas į organizmą, nes, pavyzdžiui, siera, tai nėra metalas. Tai čia aš tiesiog sudedu viską į vieną. Pirmasis kelias jis yra pats, nu kaip negali sakyti populiariausias, jis yra pats paveikiausias, tai yra kvėpuojant, įkvėpiant. Ir tai yra respiracinė sistema. Antrasis pagal sunkumą, tai yra valgant, geriant, reiškia, vartojant mitybai. Vat, tarkim, vanduo ar ne, arba sriuba išvirta iš tokio šulinio vandens. Trečias kelias, tai yra per žmogaus odą, apie 15% per odą, per kremukus, per prausimą veidą, per dušo procedūras, per apsiplovimus, jie patenka per žmogaus odą apie 15%. Mažai kas šneka apie tai, tačiau ketvirtas kelias, jis yra viešai prašytas va šitoj nacionaliniai vaistų tam registre, tam knygynė, tam vadinamam, per vakcinas. Visos vakcinos, ne mūsų dėdžių ir tetų, tų cheminių elementų. Per inkstų dializę, būkite atsargus, darydamiesi inkstų dializę, žiūrėkite, ką gaunate, nes galite gauti nemalonių stebukliukų. Ir paskutinysis, šeštas būdas, tai yra per kraujo perpilimus. Kraujo perpilime
irgi yra tiesus, tiesioginis, be klaidos, negendantis, nesenstantis, nepaneigiamas, reiškia, šitų, reiškia, bet kokių cheminių toksinų, sunkiųjų metalų įsisavinimą. Tai yra šeši keliai. Kvėpavimas, rijimas, ne, jau išvardinau. Ir dabar aš trumpai, kadangi sakau, tai yra sriubos puodas, o net skiri, aš neįsiu išsirinkti titano įsidėti, neįsiu išsirinkti sieros palaižyti. Tai yra sriuba, tas sniego įminys, tai yra vientisas reiškia, na, produktas, kuris sukelia bendroj sumoj, dabar greit išvardinsim, apibendrintai, sumaišytai, turiu, United States of America National Library of Medicine. Štai yra šaltinis, kuriuo aš remiausi šitas visas sveikatos bėdas surašyti. Tai dabar pagarsinsiu. Skrandžio, žarnyno uždegimai, skausmai, kūno hipotermija, reiškia nukritusi temperatūra, dehidratacija, viduriavimas, silpnumas, vangumas, pykinimas, vėmimas, niežulys gerklėje, galūnių aptirpimas. Čia būtent šitų septynių elementų yra visuminė ta tokia sveikatos, no, kaip čia sakyti, sinopsė, apibendrinimas. Širdies ritmo sutrikimai, anemija, kraujo reiškia nusėdimas, smegenų veiklos pažeidimai, atmintis, emocijų kaitos, dėmesys, kvėpavimo obstrukcijos, dusuliai, inkstų funkcijos pažeidimai, kepenų funkcijos pažeidimai, persileidimai, klausykitės neštukės ir būsimos galbūt svajojančios mamos. Onkologinės, visos onkologinės lygos, vardinkitės patys kūno dalis, Alzheimerio lyga, minėjom, Parkinsono lyga, enzimų bei baltymų deficitas arba blokada, imuniteto sužalojimas visam gyvenimui, čia labai svarbi vieta ir įdomu, kaip veikia vakcina ir kaip veikia chemtreilai. Labai man tokios sąsajos keistos gaunasi, aš nieko nesakau, bet turiu teisę kelti klausimą, atsakymus nusileiskite patys. Peptidinės denaturacijos, amiloidogenezė, dievažinė, žinau net ką tai reiškia, membraniniai plyšiai, tai reiškia jau yra lasteliniam lygmenį įplyšta lastelės membrana, jinai prikimba kažkur tai prie kitos lastelės, formuojasi piktybiniai navikai, dariniai, nekrozės, reiškia miriaudiniai, displazijos įvairios, toliau granuliomatozė, čia kai atsikrenkši tokį karkalą, kurį vos negali sukramtyti kaip kokį želatinos gabalėlį, atrodo, kad dalį plaučių išspjovė, fibriozė, panašus reiškinys, miokarditas, o čia reiškia miokardo infarktai, trombozė, girdėjom daug tokių įvykių, išeminės lygos, na, pagrindinis yra insultas ir ar išbalos tas gražumas jūsų prigimimo, kad kažkaip labai siejasi su dabartiniu mirtingumu. Šitie visi mano atrasti su konspektuoti negalavimai. Krono lyga, ankstyvioji demencija, autizmas, oligospermija, čia vyrams. Na, oligos yra, nu, susirgęs, reiškia, ar spermos kiekis, ar aktyvumas, ar tankis, aš nežinau. Bet reiškia pervaisingumą vyrams, nevaisingumas moterims, turbūt per kiaušides kalą kaip reikalas, cistitai, krūties vėžys, jau minėjom, pankreatitas, diabetas net išsivysto, brangiai mano žmonės, plaučių supliuškimas, susmukimas, tai vadinasi lung collapse, nežinau, na, tebūnė, susmukimas, susmukęs plautis, jį reikėjo atgal išpūsti ir suklyjuoti. Odos išbėrimai, žaizdos, dermatitas, alergijos, minėjom, plaučių uždegimai, katarai, pūlinės anginos, balso stygų lygos, balso stygų vėžys, regėjimo sutrikimai, išplaukęs vaizdas ir daugybė kitų, tiesiog dėl laiko stokos, dėl neįkirėjimo, nebedėjau daugiau nei žodžio, užtenka to šiurpo ir neturiu aš kaip pasakyti jums dabar pozityvo. Man labai brangus žmonės, labai šviesų žmonės. Pat viena tokia šeima turi tokį nuostabų tėtį, kuris kartais su manim susijungia pabendrauti iš toli toli. Žmogus sako, kodėl tu šiurpini žmonės?
ar aš barstau. Aš manau, šiurpina tas, kuris barsto. O jūs ir mes ir kiekvienas turi teisę žinot ir imtis tam tikrų veiksmų. Kaip minėjau, tie veiksmai gali būti kraujo tyrimai, tam tikrų ligų paaiškėjimai, kas ir kodėl čia galimai, nuo ko ir iš kur. Ir ypatingai rekomenduoju kreiptis į žmonės, kurie užsiminėja detoksikacijom, išvalymais. Man yra žinomi, na, 3-4 žmonės, aš noriu vardinti Giedrių Kalinauską, mūsų bičiulį iš Žemaitijos. Tai yra žmogus, kuris, jeigu kas pritarėt, padėkit širdelę dėl to, kad Giedriui tai labai svarbu žmogus, eina labai įdomų atradimų kelią, ieškojimų kelią, studijavimų kelią, kaupia, renka medžiagas, gamina tinktūras. Ir šita, kaip tas beržo vadinasi? Čiaga. Ir čiagas daro, ir užpiltines įvairiausias, ir į medų primaišo įvairių vaistažolių. Iš tikrųjų, tai yra įspūdingas. Aš tikrai, va, pagarba. Ačiū, Vidmantai. Iš tikrųjų, Giedrius Kalinauskas yra bičiulis, mano širdžiai brangus, tai yra žmogus, kuriuo aš neturiu pagrindo netikėti. Ir patys mes jį kreipsimės tam tikrų nusipirkti valymo reikalų. Tai man vienas yra vienas iškiliausių. Ilona Ūgintė daro, bet man energetiškai su Ilona, nu, aš negaliu pirkti šios produkto, nes aš žinau jos energetiką. Ačiū, Ilona, nenoriu aš iš tavęs jokių valymo priemonių. Bet yra žmonės, kurie mėgsta tave, myli, ir tai yra jų pasirinkimas ir pagarba jiems už tai. Toliau pažįstam fėją, anksčiau buvo Niekadėja, dabar jinai yra fėja Esu. Na, moteris tiesiog parsinčia, ar iš Nepalo, jeigu aš neklystu. Na, iš tikrųjų labai labai įspūdingus tos DXN, man atrodo, produktai. Tai kreipkitės į fėją, žmogus, kuris laiku sutvarko, atsiunčia, viską surašo, aprašo, rekomendacijas, vartojimus susiunčia, konsultuoja telefonu. Tai yra iš tikrųjų žmogus, kuris užsiminėja detoksiniais produktais. Ir mes patys su Giedre užsisakėm pas fėją Esu, taip kad drąsiai kreipkitės, tai yra galbūt man trečias žinomas žmogus, kuris užsiminėja šituo. Ir dar vienas dalykas, studijuokit, įsiveskit apsinuodėjimas aliuminiu, pavyzdžiui. Tai yra ūmus, didžiuliais kiekiais, dažniausiai pramoninės, industrinėse kontekstuose, yra priešnodžiai. Netgi aplinkos ministerija turi priešnodžių lentelę. Išsispausdinkit. Ieškokit tų priešnodžių. Kas kad, na, iš chemtreilų tikrai ne benzino uodegos ir tikrai ne karšto garo uodegos, kurios išsiplasnoja paskui į tuos ale plunksninius debesis. Nu, nebejuokinkit. Nu, nebereikia. Nu, ne vakar gimiau. Ir ne 5 man metukai. Tai va, aš labai noriu Giedrelį dabar perleis žodį. Tikiuosi, kad ši transliacija kažkaip išliks, įsirašys ir būkit gerai, pasidalinkit. Va, šitą užtvanką pralaužiam. Ir neturi būti būdo jokio sustabdymo šitą upę, turi išbėgti tsunamiais, kad tai būtų nebevaldoma, nebesustabdoma, nes kito kelio nėra. Visi turi sužinoti. Ačiū. Tai va, brangieji, tokia mūsų pat. Tik kažkaip ateinu, taip ir gal. Palaukite, mes bandysime grįžti. Čia tiesiog elefantas arklys Gintarius bando nueiti į kitą kambarį, paliekam Giedrei, na, viskas gerai, reikia biškį ir, nu, kodėl gi, reikia biškį ir šposų. Tai va, brangiai, kadangi šitą reikalą mes tokį pajudinom ir aš labai gerai prisimenu sausio šitą 10-ą, todėl garsumą gyvelį. Aha, sausio šitą 10-ą darytą mūsų įrašą, kaip mes tą sniegą ėmėm. Aš labai gerai pamenu tolimesnius komentarus iš tinklalapių Orai ir klimatas Lietuvoje. Aš noriu perduoti linkėjimus Gyčiui Valaikai, Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos, komunikacijos ir tarptautinio bendravimo skyriaus vyriausiam specialistui. Linkėjimus apie tai, kad mes dar turėsim realių bendravimų, nepatyčinių. Ir linkėjimus perdudu lygiai taip pat Lukui Sudvajui.
tiems dviems adminams šito tinklalapio, kurie drįso paviešinti mūsų video ir apipilti patyčių laviną. Kokie mes matai miesčionys, atvažiavę į kaimą, nematė žemės, nematė pusnų, chemtreilų teoretikai, kurie nematė rudo sniego, kuriems iš kamino parūksta, kur kaimuose gamyklos stovi. Mes dar pabendrausim ir jūs, pieniai du, raštu atsakysit į mums toliau rūpimus klausimus. Iki jų dviejų mes labai, labai arti. Ir visiems šitiem žmonėm, kurie ten, jiems antrinant, tyčiojasi, kad čia du debiliukai laksto po kaimą, rudo sniego ėminius ima, iš žmonių grežia pinigus, nes labai geras biznis, nes kaimiečiai galbūt ten apmyštas niegelį susirinko. Tai mes ir pabendrausim toliau apie tą rudą apmyštą sniegelį. Ir tuos visus žinovus, kurie ten suantrino, kad nuo dirvonų supustė, kad durneliai žemės nematė, nežino, kaip pūgos suneša nuo ražienų, kaip nuo medžių, nuo alksnių konkrečiai, nubyra visos dulkės. Ten, tarp kitko, alksnių nėra, žinovai jūs didieji komentatoriai. Tai va, jum atsakymas į veidą. Ir aš kaip sakau, kai du pieniai tokie dirbantis valdiškose institucijose darbo. Labai labai įdomu, kaip čia nuo 20 metų labai staigiai sėdami rimtas pareigas. Klausimų visokių. Tai vat jūs į klausimų šituos ir atsakysite. Mes dar turėsim su jumis reikalų. Pažadu. Tai vat, brangiai, labai noriu padėkoti jums visiems, labai noriu padėkoti užsienio lietuviams, labai noriu padėkoti savo krašto žmonėms už finansinę paramą. Mes be jūsų šito darbo nebūtumėm padarę, nes iš tikrųjų sumos yra nemenkos ir buvo verta ištylėti, buvo verta išlaukti, buvo verta į pogrindį, kaip sakant, nueiti, nes po sausio 10 buvo labai didelis puolimas ir lygiai ta pati televizija, lygiai ta pati tie patys žurnalistai. Po šituo video daug visokių reikalų pripylė į užsakomųjų straipsnių, kurių, tarkim, vienas iš tokių, kad bus daromi lėktuvų iš trečiųjų pasaulio šalių kanalizacijų ėminiai. Nu, mes ne vakar gimė. Tai vat, žmonės, mano mėly. Ką daryti toliau? Toliau kiekvienam pamastyti asmeniškai. Ar jūs norite į tokią dirvą sodinti? Ar jūs tokią dirvą norite auginti? Ar jūs tokioj dirvai vaistinius augalus norite rinkti? Aš juos rinkdavau eilę metų. Šiemet yra pirmieji metai, kai šito sąmoningai nedarau. Tiesiog, nu, nedarau. Vat kažkaip intuicija viduje diktuoja. Aš šitą transliaciją pasidalinau per savo profilį. Ir jau stebiu, kaip mano profilis yra blokuojamas. Matau pagal žiūrimumą, kad žmonės iš tikrųjų net reakcija tik tai viena kita tėra. Video išliks tiek, kiek jis išliks. Tiek, kiek mūsų profiliai gyvi bus, nes mes labai gerai pastebim. Išeina transliacija ir mes būname blokuoti. Jeigu mes parašome skelbimą, kad transliacija vyks, mes jau iki transliacijos esame blokuoti. Darbai toliau šito klausimu tęsiasi. Gintarius yra paruošęs du raštus. Yra paruošęs vieną raštą seniūnijos
mūsų miestelių seniūnui. Kitas raštas yra parengtas Kelmės rajono merui. Būtent ar tuo minėtų laikotarpiu buvo atliekami kažkokie tyrimai, būtent dėl šitų medžiagų, nes šitie du adminai iš to tinklalapio Orai ir klimatas Lietuvoje, jie po mūsų video labai greitai susitvarkė, iš kurios vietos vyko transliacija, kokie orai tada buvo, kokie vėjai tada pūtė, labai labai operatyviai, greitai žmogeliai pasidarbavo. Nu, bet nieko, mes jiems dar duosim klausimų, jie turės progą pasireikšti, nes nepatyčių lygmenį visi darbai daromi. O aš turiu auksinį sakinį. Dugną matysim, kai grindis dėsime visi, be išimties. Per sveikatą vienai par kitaip. Tai tiems jauniems žmogeliukam, kur dar, aš kaip sakau, galbūt net ne amžius, ar ne? Galbūt dar sveikatos pagal jaunumą savo turi. Tai apsisuks lazda, kaip sakau, antrų galų visada turi tokį dėsį. Tai aš užleidžiu eterį Gintariui. Ačiū, kad buvote. Ačiū, kad klausėte. Reikalai rimti. Nepulkim upų, ieškokim išeities. Spręskim šitą problemą kažkaip kartu. Galbūt žmonės tikrai inicijuos į raštų rašymą, į aukštesnes instancijas, tik šiai dienai žinant, kad nei valdžios atstovai, nei teismai, nei niekas Lietuvoje negalioja, tai kažkaip nusvyra ir rankos. Aš labai gerai prisimenu sausio mėnesį, kada mes darėm transliaciją būtent apie šito sniego mėginio paėmimą. Buvo žmonių, kurie norėjo talkinti bendradarbiaujant ir su Seimo nariu Gedvilu, ten tarkim. Tai man natūraliai kylo klausimas, argi taip yra sunku, taip buvo sunku Lietuvoje esantiems chemikams, laborantams, tiems patiems Seimo nariams inicijuoti va tokį tyrimą į nepriklausomą visai kitą šalį, jeigu Lietuvoje teisybės nėra. Man labai įdomu, kur šitie žmonės buvo anksčiau. Tai va, toks pamąstymas, visaip visokių pamąstymų mano galvelėje yra. Sakau, iki, mes dar niekur nedingstam, atiduodu ekrano Gintariui. Sakinai, apipils mane eteriu. Na, įdomiai. Anodija, tėtis sakydavo, žmonės ant duonos tepdavo tą eterį, anodija. Neteko paragauti. Gal ir nieko nepraradau. Štai tie raštai, kur Gedrelė ką tik paminėjo, aš šiek tiek nuo asmeninimus padariau. Niekam nereikia žinoti nei mano ašmens kodo, nei mano adreso. Ai, kokas atvažiuosit, atvažiuokit. Svečių mes susilaukiam tikrai dažnai. Va, išleidom vieną. Ką tik. Trumpai nesimaivysiu, bet greitai perskaitysiu. Žodžiu taip. Gerbiamas merė Ildefonsai Petkevičiau. Čia yra Kelmės rajono savivaldybės meras. Tekia sutikti kartą, trejetą, ketvirtą, lyg ir padorų žmogus, tai manau, kad ir atsakys. Tekstas. Būkite informuotas, kad tai yra oficialus ir formalus informacijos pareikalavimas, į kurį privalote atsakyti raštu, papunkčiui, bei išsiųsti jūsų administracijos suformuotą atsakymą registruotų paštu aukščiau nurodytų gavėjo adresu per 30 kalendorinių dienų nuo šio paklausimo gavimo datos, kaip numato Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymas. Taip pat priminame, kad gausiamas atsakymas galės būti panaudotas galimų teisenų parengimui. Klausimas. Čia tas įžanginis, o čia klausimas. Ar jūsų administruojama seniūnija šitą arba rajono administracija disponuoja bet kokia klasifikuota ar neklasifikuota informacija apie avarijas, vykdytus pramonės, statybos, žemdirbystės, gamybos, geologijos, gavybos, komercinės, nekomercinės, visuomeninės veiklos, aviacijos, klimato kaitos, valdymo ir arba bet kokios kitos, bet kokių kitų aukščiau neišvardintų veiklų darbus šių 2023 metų sausio mėnesio nuo pirmos iki dešimtos dienos imtinai,
kad žemiau pateikiamų cheminių medžiagų surinktų sniego ėminyje adresu Šaukėnų seniūnijoje Kelmės rajonas žemės paskirties valdose suminė koncentracija viršijo ES reglamentu nustatytas leistinas normas 5413,10 kartų. Cheminiai elementai. Švinas, kaip mes vat, perėjom visus, taip ir išvardinta švinas, siera, silicis, stroncis, baris, titanas, aliuminis. Pagal turimas informacijas atsakykite arba kiekvieno atveju papunkčiui, arba bendrai apjungiant visus, bet neišskiriant nei vieno cheminio elemento lauk. Dėkojame Jums už skirsiamą laiką šiam atsakymui suformuoti, be jo tikslų pateikimą laiku. Pagarbiai aš pasirašau. Tai va šitą pasirašau aš. Vienas yra seniūnui Algimantui Šukiui, yra man visai neprastai pažįstamas žmogus. Kitas yra, reiškia, savivaldybės merui, Kelmės savivaldybės merui. Po šių dviejų raštų seks, vienas jau yra išsiųstas, o vieną vešime patys ir teiksime rankomis. Tai yra pats patikimiausias pristatymo kelias. Tai va, toliau bus rengiamas jau su teisininkų konsultacijomis, bus rengiamas aplinkos agentūrai bei meteorologinios tarnybai. Paklausimas, kokias buvo vėjo kryptis, kokie buvo vėjo stiprumai, kokios buvo temperatūros. Mes turime viską įrodyti, kad reiškia čia, kaip patvirtins, niekas nevyko, avarijos niekas nesprogo, niekas nieko nevykdė. Jokių baisingų darbų, kad, reiškia, 5000 kartų normos buvo viršytos, tai mums beliks akis pakelt į dangų. Teisiškai. Taip, suvesti faktą su faktu. Ir po to kreipsimės į aviatorius. Ieškosime, konsultuosimės. Va, tame taške jau gali tekti netgi prašyti pagalbos šiek tiek, ar pažinčių, ar kokį eurą pridėt, nes nepigios yra teisinės konsultacijos, nes yra ir dar kitas pasiekos žingsnis, tai mes kreipsimės į Jungtines Tautas, jau anglų kalba, ir paklausime, kodėl prisidengdami reiškia, arba, sakykime, pagal juos vykdydami klimato valdymo programas, naudodami tam tikrus instrumentus kaip chemtreilus, jūs tuo pačiu žalojate žmogaus sveikatą, bio įvairovės sveikatą ir apskritai geriamo vandens, gruntinio vandens kokybę, nes tai yra praktiškai cheminio ginklo mastas. Ir man yra didžiulė garbė šiandien, ir džiugesys, ir laimė, ir pareiga pagaliau sutriuškinti jūsų, brangiai, jūsų paramos pagalbai, mūsų susivienimo, mūsų to gražaus apsijungimo reiškinio pagalba, sutrupinti iš šipulius sąmokslo teoriją apie chemtreilus. Štai ir mes sutrupinom visi kartu. Tai nėra sąmokslo teorija. Tai yra įrodytas laboratorijomis, laboratoriniais atsakymais faktas. Tik tai reikia nukreipti teisiškai įvykius į dangų. O ant žeminius įvykius mes labai greitai sutikrinsim va, su šitais dviem ir paskiau trim raštais. Aš tai siūlau Gedrelę uždainuokim, kad ir ne pačią linksmiausią dainą, bet uždainuokim tiem, kurie aš truputėlį atitolinsiu, girdėsit, atitolinsiu šiek tiek. Tai va tie veiksmai arba tas abejingumas, veiksnumas arba neveiksnumas, man tapatinasi su žmonijos išdavyste, vaikų išpardavimu, protėvių nepagarba, sveikatos nevertinimu, gyvybės išniekinimu, gyvasties dievo įkvėpimo, sutrypimo, svetimų vėliavų iškelimui. Man tai yra tolygų, totaliai išdavystei. Kai brolis brolį išduoda, tėvą sūnų, sūnus tėvą, klerkas, apskritį, dar kažkas tokio ir panašiai. Tai vat man grįžta daina, kurią parašiau sausio 13-22 metais. Jį vadinasi Mėlino dalgio 13-oji. Ten nuskambė ši daina. Kas moka girdėti tarp eilučių, labai nesunkiai supras, kad ji šiame kontekste yra ko gero
labiausiai tikusi. Važiuojam. Ar padėsi gedrelę? Akšė biškį į kadrą. Aik tu tik. Sekundės įtampa kapsi, tuoj susigundęs vėl kaliniu tapsi, vėliava mėlyna rankose kelsi, šiltinė selina, motinos melsi, šiltinė selina, motinos melsi, tu, tuoj melsi. Davęs, velnę nupirkęs, vaikus išpardavęs, gyvensi nutirpęs, dievą iškirtęs, tiesą išpirkęs, laisvę sapnuosi, gal ąžuolų uosiu, laisvę sapnuosi, gal ąžuolų uosiu, tu, sapnuosi, tu, sapnuosi. Sapnuosi, žodį nužudęs, melą pakinkęs, lieki pražuvęs, lošas sulinkęs, maldą išdergęs, vandeniu vemsi, viltį pavergęs, nerimus semsi, viltį pavergęs, nerimus semsi, tu, pražuvęs tu. Vėliava mėlyna, kelsi iškrypęs, giltinė silina, liūdėsiu sėsi, ašaras rinksi, jeigu bespėsi, dar keliais sulinksi, jeigu bespėsi, dar keliais sulinksi tu, sulinksi tu. Klyksi vaitosi, silvartuos kesi, syvus aukosi, savęs nebekesi, syvus aukosi, savęs nebekesi, šlovinsi dolgį, vaikę pamėlęs, viralą valgį, kraujyje sėmęs, viralą valgį, kraujyje sėmęs tu. Sėmęs tu, pamėlęs tu, sėmęs, oi klyksi vaitosi, sielvartos kesi, syvus aukosi, savęs nebekesi, liūdėsiu sėsi, ašaras rinksi, jeigu bespėsi, dar keliais sulinksi, jeigu bespėsi, dar keliais sulinksi tu, keliais tu, sulinksi tu, sulinksi. Tautą sutrypęs, vėliava mėlyna, kelsi iškrypęs, giltinė silina, maldą išdergęs, vandeniu vem. Semsi, vilti pavergęs, nerimus semsi, vilti pavergęs, nerimus semsi, žodį nužudęs, melą pakinkęs, lieki pražuvęs, lošas sulinkęs, lieki pražuvęs, lošas sulinkęs tu. Išpirkęs, laisvę sapnuosi, gal ąžuolų
duosiu, laisvės sapnuosi, gal aš žaluosiu. Tėvai išdavęs, velnę nupirkęs, vaikus išpardavęs, gyvensiu nudirbęs, vaikus išpardavęs, gyvensiu nudirbęs tu. Nudirbęs tu, išdavęs tu, išdavęs vėliavą mylina, rankose kelsi, šiltinė sėlina, motinos melsi, šiltinė sėlina, motinos melsi. Kaliniu tapsi tu, vėl tapsi tu, oi tapsi tu, oi tapsi. O tu dar iki, Gedrelė? Nu va, kažkam jautriai dainelė nuskambėjo. Bet kiek be būtų negatyvo šitame visame brude, nenustokim dvasiai, mes tai padarėm. Jeigu mes galėjom padaryti tai, mes galėsim padaryti ir dar kai ką, ir daugiau, ir dažniau, ir visada. Tai mus jungia, tai mus vienia, tai mus įkvepia į vienybės dvasę. Tai mums parodo, kad mes esam neluošiai, kad mes išlaikėme protus, blaivės galvas, kad mes netylime, kad mes nesutinkame su šituo, kad tai nėra sąmokslo teorija. Ačiū visiems ir kiekvienam, kurie prisidėjote prie šio ypatingo tyrimo, kuris sutrupino sąmokslo teorijos nonsensą. Tai vat, ačiū, brangieji. Galėtume vardyti, bet visų nebegalime išvardinti, dėl to, kad buvo ir anoniminių parėmimų, kad ir labai smulkių 5 eurais, buvo ir 500 eurų, ir netgi dar buvo, vienu žodžiu, arba visus, arba nei vienas, tarkim taip. Tačiau sukursime elektroninį pašto adresą, į kurį išsiuntė tuščią laišką, gausite tą tyrimo rezultatą ir galite laikyti savo sekcijoje, neštis pas gydytoją, galite rodyti vaikams, mokytojams, aš nežinau, kam dar, bet taip, galite turėti žinojimą, kad tai nėra debesėliai, balti, nekalti debesėliai, tai yra rimti, rimti nuodai. Tai yra praktiškai cheminio lygio bomba, lėtaeigė cheminė bomba, tai yra cheminis karas prieš žmoniją. Nepaneiksit. Taip, čia... Štai, viskas surašyta. Per tą laikotarpį aš girdėjau visokių reikalų po sausio 10 ėminių paėmimo, kad čia ateina kietosios dalelės iš Ukrainos, kad ateina iš Saharos, kad atkeliauja visais frontais. Tik kažkodėl tai, kas iš ten, iš tų pasiskraidimų įvyksta, aš noriu pasakyti, kad žmonės mėly, šitie, kurie šnekat plokščia žemiai, atstogarintojai ir visokie kitokie, sąmokslo teoretikai, mes irgi turime pažįstamų ir aviatorių, ir rimtų dėdžių, ir turime informacijos visai kitokios, ką jūs labai labai stengiatės nušlifuoti, nutrinti ir uždaryti žmonėm burnas, nepavyks. Iš principo, specialiai. Va, kažkas sako, parodysi chemijos mokytojai. Brangiai, šį kartą atleiskit ir dovanokit, na neišėjo įsiskaityti į komentarus, jie labai svarbus, bet mes juos perskaitysime, palikę šitą transliaciją jau kaip įrašą ir atrašysim kiekvienam žmogui, kiekvienam bičiuliui, nes čia susirinkę žmonės šitaip kantriai ištupėjo, kad dar turbūt ne viena transliacija tokia nėra buvusi. Būkit malonus, būkit geručiai, išsiekim, išdalinkim šitą, kad nueitų iki prezidentūros, tegul sėda, nausėdai ant stalo, šita visa brudnava, brudleva, tegul jis, gal net nežino tas mūsų
plerezidentas. Gal jis net nežino. Tai va dabar yra faktas. Į veidą, kaip blynas į burną. Ir tu jo nepaneiksi. Ir viskas. Ir vat labai paprasta. Išsiekim. Šita lavina turi išsitaškyti į visus kampelius. Kas galite į YouTube kažkokias savo transliacijas. Priglauskit šį įrašą. Gi šiandien nusikaltimas. Varlinas mus dažnai paminavoja. Karžygio studija gal norėtų mus pasikvieti. Mes atvažiuotumėm. Mes pakalbėtumėm prieš visą Lietuvą. Mes galime į LRT važiuoti. O ką mes nieko nepadarėm? Mes nieko blogo nepadarėm. Mes tiesiog atvėrėm žmonėm akis ir surinkom, padarėm kojų darbą, surinkom, sudėjom viską į vieną kupetą ir mes iš tikrųjų ir džiaugiamės, ir didžiuojamės. Ir ačiū ponui Dievui, mūsų kūrėjui, kad mums leido atlikti šią pareigą ir jau dabar aš eisiu ramiai miegot. Mes tai padarėm. Nesustokim. Brangieji, iki, susitiksim dar daug, daug kartų. Tai va, palaikykit čia mūsų informaciją ir išplatinkim, išsiekim. Ir būkite sveiki, nepulkitūpų. Nepulkitūpų. Yra priešnadžių, yra vaistažolių, yra visų kitų reikalų. Susitvarkysime su tom sveikatom. Tik tai jau turėsit omeny, kada eiti į pasivaikščiojimą, atkreipę dėmesį į odegėlės, ar kada patupėti namuose gal labiau, kas, kada lyja, kuom lyja, kokią švandinį vartoju, gal šaltinis man yra sveikiau. Čia tiesiog yra jau individualūs prieimai, atvejai ir čia mes nesikišim, nediktuosim. Bet sakau, man didžiausia rekomendacija, pirma mintis šauna, tai yra vis tik tai iškilus gamtininkas, žolininkas, tai yra Giedrius Kalinauskas, vis tik tai žmogus iš Salantų. Jisai turi didžiulį įdirbį ir didžiulę pasiūlą. Tikrai rekomenduoju kreiptis į Giedrių Kalinauską. Dėl išsivalymų, detoksikacijų ir kitų pastiprinimo medžiagų. Tai va, viskas, Giedrėlė, ačiū tau. Būkite sveiki. Būkite sveiki. Iki. Su Dievu.